atvykimas šiemet į Panevėžį, kitam atvykimas, su kokiais, nežinau, stereotipais apskritai šitą miestą gal važiavo, tu Vaida, gal pirmą kartą, kai važiavai, kokių dalykų prisiklausėjai? Na, visokių, kad vakare nereikia eiti į miestą. Patikrinai reikia, ar nereikia? Tai dar nebuvo vakare, nežinau. Tai bet Panevėžį tai ne pirmą kartą. Nu jo, nu realiai tie stereotipai kaip ir visur. Sudaryti, bet jį iš tikrųjų nelabai galioja. Normalus tas miestas ir... O tu nesusidūrėjai su nieko? Ne, viskas, kai jau dar čia esu, tai aišku, viskas gerai. Ne, tai aišku, visai, kad kažką prisiklausai, visai, kad kažkokių yra atsiliepimų ir panašiai, bet viskas yra gerai ir reikia daryti tiesiog savo darbą ir tiek. Papramogau, čia yra kur nuėti? Babilonas yra. Bet dar nebuvau. Tu buvai jau? Buvau, tai yra Forum Cinemas. Laisvų laikų vis tiek kažką yra galima, ką nereikti. Nėra taip, kad iš vis nėra kur išeiti, kažkur pabūt, laisvalaikį praleisti. Tai viskas normaliai. Tos Panevėžio garsiosios kebabos išbandė? Dar atvirai šnekant, dar neišbandžiau. O kodėl jie garsiai? Nežinau, nu Panevėžio kebabai čia jau esi toks... Nacionalinis Panevėžio patiekalas. Vakarė susibūrimai prie kebabinių būna, atrodo. Ne? Aš tai nežinau, aš klausiu. Dėl laisvalaikio tai namo dažniausiai per laisvą bandom nuvažiuoti. Nes maža Lietuva, tai greit galim pasiekti ar tėvus aplankyti ar kažką. Tai realiai taip ir būna iš tikrųjų. Laisvas laisvalaikis, jeigu tik yra galimybė grįžtam namo. Taip ir galvas, kad nelabai čia ką ir nuveikia per tą laisvalaikį. Apskritai, jūs seniai susipažinę, taip, nežinau, artimiau Žalgirį dar ko gero? Čia aš Vaida? Nu. Tai mes susipažinom, net nežinau, kada. Dar kai Sabonėjai turbūt žaidė. Dar kai jisai tokio ūjo buvo. O tai jau vyresnis labiau. Aš vyresnis buvau. Dar atsimenu, moksleivių krepšinio lygoj laimėjom kažkokią tai ten... Estafetę. Žvaigždžių dienoj. Tai jis jauniausias buvo, dar baudą įmetė paskutinį. Uždariau. Uždarė graikų. Dar dabar turiu taurelį tokią, nu, galvom. Nebuvo tu kažkaip, nežinau, tais laikais, kiek metų tuo metu buvo apskritai? Nežinau. O aš čia nežinau, kiek metų buvo, bet... Man kokį gal 13, tau dar 11, kažkas tokį. Gal 10 ar 11 buvo, ja. Susidraugavot iš karto tokie dar buvo? Nieko ten jokių draugyčių nebuvo. Kodėl, mes jisai mažiukas buvo? Laimėjom tai tą, kas duožėm ir namo. Nu. Ko čia taip? Tai ką, žinau. To nerūpėjo draugystės tada. Laimėti reikėjo ir viskas. Oho. Ne, nu ką tu ten gali susidraugauti 11 ar 10 metų. Gal ir susidraugavom, bet neatsimenu. Tai matyt, nesusidraugavo, jeigu neatsimenu. Paskui Dubleriuose, kur mes buvom. Vis tiek Kaunas yra mažas, visi vieni kitus žino. Tai žinojom vienas kitus. Gerai, kinojimas. Nežinau, tavo turbūt. Ar tu pasiėmė du kartus? Aš vieną kartą pasiėmiau. Matyti, jis antrą pasiimti. O, kaip puiku. Labai smagu. Nu va, galima pradėti žaisti. Nu gerai, tai tada išmėsime. Tu, trys. Džiokį dešimtį. To ką daryt turiu, ar tris kart neįdu. Nu va, prašau. Manėlė. Viskas būtų. Viskas turbūt. Na gerai, aš čia pridedam į vagą. Tu Vaidai pirmas dublerius atėjai smagus laikai tada buvo paauglystai su draugų kompanija ten. Labai smagu. Nes visi, kas pasakoja apie krepšinę mokyklos ten laikus, dublerių laikus, tai turi smagių dalykų prisiminti. Tas amžius smagiausias turbūt, kai dar... Durnyščių metas. Nelabai kas rūpi. O... Organizacija gera, bet nuo tėvų pirmi metai. Kaip patiko be tėvų pirmus metus gyventi?
Aš jau nuo 13 metų realiai Kaune buvau, bet jau, aišku, ten jie atvažiuodavo dažnai, kai tokio amžiaus buvau, bet nežinau, patiko. Niekas neliepdavo namų darbų daryti. Kambarių tvarkyti. Kambarių tvarkyti. Tai nedarydavai tikrai. Nu, tai padarydavau, kiek reikėjo. Kartais. Prieš pamoką, kaip čia klasika tokia. Jo. Ant palandės. Daugiau sportą buvom. Pirmenybė teikiam sportui. Nu, prikrėsdavot, ko nors iš kelio išėję buvot? Prikrėsdavom. Storojo gėlą gyvenau. Atsimenu, ten gal 2 savaitės praėjo. Ir norėjau Taurui parašyti žinutę, nes turėdom rytinės treniruotės. Ir po rytinės treniruotės buvom pavargę ir sugalvom ryti į McDonald'ą. Pirmą kartą buvo. Ir parašiau Taurui, atvaryk į McDonald'ą, neinam į mokyklą. Ir parašiau ne Taurui, o mamai. Ir kart mama paskambino. Kur tu varai, mokyklą greit varyti. Tada auklitai paskambino, ar tikrai atėjau. Nu, tai nepavyko į McDonald'ą nuvaryti. Pas tave irgi tai buvo, Paulius? Ne, tai aš kai vis tiek buvau savo mieste, aš kaunietis, tai gyvenau su tėvais ir tas, aišku, smagusas laikas buvo ir Sabonė krepšinio mokykla ir Dublerėse. Daug vienmečių, tai kaip sakė Vaidas, tas toks laikas dar, kai visko už tave pasirūpinta yra ir tikrai smagiai praleidom laiką, bet aišku, irgi sportas daug laiko atimdavo ir mokykla irgi mažiau likdavo, bet taip jau turėjo matyti būti ir taip galas. Aišku, tu va, durnyščių turbūt mažiau buvo, nes gyvenu su tėvais ir... Nebūdavo, kas iš kelio taip vestų. Būdavo, aišku, visko, bet siekiu mane ir tėvai prižiūrėdavo, ribodavo, tai jau padarė savo darbą. Neturi? Ne. Gal tada viskas. Jo. Pauliau, tu kiek žinau, ne tik krepšinį užsiėmėjai ankstyvam amžiui. Kokiu dar veiklų turėjai? Dar veikiai. Šokijėlis tos. Turėjau šokijėlis, dabar šokasi. Jam jo, 2 metus lankiau pramoginių šokius. Įgūdžiai dar liko? Nu, nežinau, nu. Vaidai, įvertink. Reiktų pašaudinti, ką nors. Nu, liko, man atrodo, dar. Ne, nu, kažkiek, aišku, to pagrindinių kažkokių judesių atsiminčiau, tikrai, ten, tos pagrindus jau kaip išmoko, taip išmoko. Tai iš pradžių net tada dar krepšinę lankiau, kai lankiau šokius, paskui pradėjau krepšinę lankyti, dar metų šokius lankiau. Ir paskui teko pasirinkti, nes jau tai tiesiog nėra tiek laiko, kad galėtum užsimti rimtai abiem dalykais, tai tiesiog taip ir nebelankiau daug. Komanda dabar geriausia šokėjas būtų, manai? Žiūrint pagal kokią muziką, aš reiktų šo. Nežinau, reiktų gada pasitikrinti. Tai pasitikrinkit. Surengsim konkursą. Kokį. Nu, reiktų. Jazz dance. Galėsim surengti. Vaidai, tu ten atėjai, kai Žalgirį, pamenu, su Luko atėjot, kai met ant rūko jame žaidėjai, Beinsas ten išvažiavo, patyręs traumą. Daug nervų buvo tada prisimti prie pagrindinės komandos, kai dar ir atsakomybė jums tokia buvo nemaža. Na, ką žinau, nelabai buvo sunku, kaip dabar atsimenu. Tik, kad nelabai kas ten iš mūsų kažką tikėjosi, tai ta atsakomybė kaip tik mažesnė buvo. Tiesiog jam ir žaidėm. Paskui jau gal, kai kažką pradėjom rodyti, jau tada atsakomybė augo. Bet gana greitis ten pradėjo kažką rodytamo. Ja. Ir Krapikas, pamenu, ten jūs gyrė labai. Nu jo, įdomus sezonas buvo tikrai. Neturiu. Turiu. Dabar sugadino visą mano tą. Planą. Jau turiu. Palauk, gal dar turiu. Šitą galiu imti? Ne. Kodėl? Ne, neturiu. Na, Pauliui, išliek sėdės kiek. Na, šiuo, visiems vienetuką. 1, 2, 3. Gerai. Man atrodo, pergalė čia man šviečiasi. Džokerį prisirinkęs. Gerai, šitas čia.
Savo pirmas rungtynės savo lygoje atsimenat? Jo. Atsimenu. Kur buvo? Madride buvo, prieš Real. Gerai atsimeni, patikrinu. Atsimenu. Kas labiausiai įsiminė? Atsimenu baudą, įmečiau ir džiaugiausi. Pirmas taškas. Ir dar, ir dar vos nelaimėjomės. Mhm. Man 4 gal pralašė. Mano, realiai, kada buvau, ta prasme, registruotas varžybom, tai neatsimenu prieš ką, bet... Kada žaidėjai? Bet kada žaidžiau, tai aišku prisimenu, tai prieš CSKA iššiukai buvo. Dar išėjau 4 kilnį ir dar įmečiu 2 taškus. Džiaugiausi irgi. Štai tuo metu varžovų tarpė turbūt buvo tie, kurios ten kažkada žiūrėjot, kaip jį nežinau. Tai tokius, prie kurių parašų dar prieitumėt paprašyti ir nuotrauką. Tai be abejo, tai dar tada išėjau, buvo, dar buvo lygus rezultatas 4 kilnį. Mhm. Dar dengiau tą Teodosičių, tai buvo jo toksai visai fainas momentas. Tai aš dabar galiu 3 dėti, bet jeigu praleidžiu 9. Tai jeigu skirai turi, tai prašom, į kitą dėką. Sako, nieko neturi. O vaikystėt nebuvot iš tų, kurie ten renka parašus, ar ten fotografuotis labai eina su kažkokiais žaidėjais? Aš tai toks nebuvau, bet... Ta prasme, turėdau visokių plakatų ir panašiai, kambarį buvau savo... Šitą galiu. Dar savo senuose namuose apsikabinęs visą kambarį visokiais plakatais, tai turbūt tiek, bet... Ten parašų ar nuotraukų daug neturėjau. Aš irgi parašų nerinkdavau, bet plakatų turėdavau, tai per visą kambarį įdėliodavau. Mama įeidavo kambarį, neturėdavo kur žengti. Jo, pas mane tas pats buvo. Būdavo žurnalai tokie, kur plakatai kiekvieną ten savaitę. Kiekvieną antranį krepšinį sako įvydą. Tai vis laik laukdavau, atėmė duonas kaip įlai, vis laik pirkdavau kus plakatą. Žurnalas. Na, tai ne vienos nuotraukas turim būti įsti, nes su kažko ten pasidarė ir labai norėjo ar kažkaip. Nebūdavo, su kuo gal. Ne, neatsimenu. Tie fotoaparatai nebūdavo kaip dabar, taigi neturėdavom su jos telefoną. Būdavo? Ne, nuotrauką kažkaip nesidarydavau. Atsimenu, eidavau vis laikė Lietuvos varžybas. Bet kad nuotraukas darytis, tai ne. Tiesiog aš tai turiu tiesiog nuotraukų iš... Kai ten būdami vaikai ir ateidavo apdovanoti, tarkim, kas nors, tai atsimenu, turiu tuo metu ir Kalnietis, ir Mačiulis, ten buvo toks, va, 11 metų. Čia toks kokį baidęs tave prisimenu. Jo, va, grinai, va, toks ir turiu, va, tokių tik nuotraukų ten, iš tų senų laikų, kaip ten, džiaugiuos, kaip dovanoja. Kada pirmą kartą supratot, kas tas tikras treštokas aikštelėj? Aš tai turbūt, kai pirmais metais žaidžiau dublerėse. Iš ko čia išgirdai tokį dalyką? Atsimenu, prieš palangą žaidėm ir kažkoks jodukas. Aš jį dengiau ir mes ten laiminėjom plus 20 ir jis man sako, tu čia negali prieš mane gintis. Aš buvau, ką jis čia man sako, nesuprantu. Bet plus 20 buvo, sako, tai mes laimėm plus 20. Sako, man ten įdomu. Tada pirmą kartą supratau, kad... Aš taip pasižiūrėjau, nesupratau, kodėl kas vyksta. Čia, kas čia vyksta, bet paskui kažkaip pasitaikė dažnesni tie momentai, tai pasitaiko, dabar šiuo atveju dabar dažniau turbūt pasitaiko. O tu pats? Ir krepšinį. Ką pasakai? Nu, nesu aš kažkoks treš tokeris, bet kartais kažką pasakau, bet nesu tas turbūt kalbėtas aikšteliai, bet jeigu situacija prireikia, tai ar pasakyti kažką atgal, tai kodėlgi ne. Eurolygoje nebūdavo kažkas iš tų žinomesnių, kas kažką mėgsta pasakyti? Ne, tai vat būtent Eurolygoje, kai žaisdavau, kad mamato, kad išeina jaunas, tada kaip tik duoda spaudimo, bet aišku, Eurolygoje nei ten, žinai, kai šiandien jaunas nepatyręs, tai nebūsi ten kažkoks prikalbėtas, tai daugiau gaudau aš visokių replikų, bet... Tiesiog nekripidėmės ir tiek. Iš ko gal daugiausiai gavai ar neatsimeni tokio konkretaus? Tai neatsimenu, bet galbūt paskutinis, kurį atsimenu, tai buvo tas, kur žaidė Fenerbahčia, dabar pamiršau pavardę. Metikas, dabar jau nebežaidžia šiais metais. Praeitą zoną žaidė, kaip jisai. Nunali. Jo, James Nunali. Paskutinis buvo turbūt, kurį atsimenu. O to? Kaip tavo patirtis? Kada pirmą kartą pajutau, tai dubleriuose, kai buvau, tarp savo komandai. Mes vienas kitą traukdavom per dantį. O ką, varžybose tai irgi būdavo
Labiausiai tai turbūt įstrigo Facundo Campazzo, kai žaidėm prieš Argentiną. Jis toks mėgsta pakalbėti. Nu. O kas pas jūs iš savų ten pradėjo tokį? Nu, mes pusiau jokais, o paskui jau kaip pradedam varžytis treniruotėse, tai peraugo ir į kažkokią tai rimtesnį agresiją. Apsistumdė, nebuvot kada? Yra visko buvę. Viską yra buvę. Ta jauna konkurencija tokia vis tiek jausdavosi dubleriuose. Jo, kai Vaidas pasakė, tai dabar, nu jo, tarp savo irgi būdo visko. Tiesiog taip kažkaip neaprimdai, kaip prieš to, prieš to, kas su priešininkais. Bet tarp savo būdo, aišku, ta konkurencija visi gal nieks ir nekalba apie tai, bet visą laiką jaučiasi ypač, kaip Vaidas sakė dubleriuose. Kai visi nori tą pagrindinę komandą. Kai visi nori parodyti. Nori laimėti tiesiog vienas prieš kitą ar tiek. O nieks negalvoja ten apie pagrindinės ar komandas. Bent jau aš negalvoju. Ne, aš pritariu. Gerai. Taip. Taip. Ir taip. Ir gal... Ir tiek būtų, ne? Jo. Tai vat aš dabar vat šitą paimčiau. Šitą galima? Galima, iš šono galima imti. Ir šitą dar. Ir tada dar gal kažką sumastysiu. Ne, viskas. Aš va tokio. Nu gerai, labai gerai, kad tu čia padėjai, puikiai. Manau, kad čia labai gerai. Jeigu Vaidas taip Žalgirį atkeliavo, kai jam labai ten reikėjo tų žaidėjų, tavo toks buvo atvykimas, nežinau, natūralesnis gal, sakykime, iš to NKL, ten laimėjai tą labiausiai patobulėjusio žaidėjo apdovanojimą. Turėjai dar kažkokių variantų kitų, ar į pagrindinę statėjai, ar gal norėjo tave gal skolinti? Nežinau, kiek atsimenu, tai net nelabai buvo kažkokių kalbų apie kitą komandą, ir jokių variantų net nebuvo, praktiškai iš kart po sezono žinojau, kad man būsiu pirmoji komanda, jo. Aišku, nebuvo ten kažkokių labai daug, kaip čia pasakytų, lūkesčių iš manęs, nes atėjau iš antros komandos, tada Žalgirį buvo labai didelė konkurencija, geri žaidėjai, tai tiesiog ėjau kaip jaunas žaidėjas, kaip, nežinau, turbūt 12-13 žaidėjas ir turėjau nusipelnytą laiką ir toks ir buvo mano tas natūralesnis, daug laiko negavau, bet kiek galėjau, padarėjau už savęs ir tokie ir buvo tie pirmi metai. Tu lyg turėjai galimybę į Ameriką išvažiuoti mokytis. Jo, bet čia buvo prieš pat, dar prieš dublerius turėjau apsispręsti arba į Ameriką važiuoti, arba į dublerius, tai... Kodėl tokio sprendimą priėmėjai? Ilgai svarstai šiaip jau? Jo, šiaip svarščiau tikrai ilgai ir pagrindinius turbūt dalykas, kas man atkalbėjo, tai turbūt mano tėtis buvo, nes tikrai labai nedaug trūko, kad išvažiuočiau ir Ir kai pagalvoji, ta prasme, kaip būtų, tai jeigu būčiau šalies, tikrai nežinau, bet savo sprendimą tikrai nesigailiu dabar ir gaus kaip gaus dabar jau. Ką padarysiu? Europos kokios komandos, kaip dabar populiarų, nebandė prisiviliauti, kaip dabar talentus tos kviečius ir mūsiškius lietuvus tame tarpe? Kiek atsimenu, tai nebuvo kažkokių visą laiką, kaip pradėjau Žalgirio sistemai, taip ir buvo. O... Daugiau tai turbūt nelabai. Tavęs nebandė? Buvo kažkokios kalbos po U20, atsimenu, su Turkijos klubu vienu, bet pasirinkau Žalgirį. Nebuvo daug svarstymų. Neturiu ką dėl. Tau vadė jaunimo rinktiniai su pačia, su tevo padirbėt. Kaip patiko? Gerai, patiko. Griežtas treneris. Griežčiausias, su kuriuos esu turi? Nu, vienas iš griežtesnių tikrai. Pamenu, ten turėjote incidentą žaidė. Tokį vieną, kai išrinkti, nes jūs du išmetė už drausmės pažeidimus. Nu, jie pažeidė drausmę, tai jūs ir pašalė. O jie pašalė. Buvo prisidirbę, ar kiti nepagauti ir liko? Man atrodo, kad kas buvo pašalinti, tie ir nusižengė. Neprisidėjote niekur kiti? Ne. Bijo, ta prasme, pačiasas turbūt tas treneris, kur bijo, tai gerbė, ne? Nu jo. Nu jo, šiek tiek vis tiek prisibijo, spėjau. Tikrai turi autoritetą tarp jaunų, ypač žaidėjų, kai mums ten po 19-20 metų buvo. Tai iškart pasijautė jo tas grįžtumas.
turėjom tokią, nepasakyčiau, kad stipriausią komandą, bet kaip visai gerai žaidėm. Tik nepasisekė su italais ketvirtfinalį, plus 4 lygtais taškus turėjom, likus 16 sekundžių ir kaip dabar atsimenu, pralošėm. O kokį geriausią epizodą gal atsimeni savo, gal asmeninį iš tų jaunimo rinktinių? Taip. Gal kokį dėjimą? Nežinau, kažką. Buvo dėjimų, kas keista. Kas keista? Jo, buvo dėjimų, bet ta, sakau, ta rinktinė man įstrigo, nes tikrai neblogai sekės man ir po tos rinktinės pasirašiau su Žalgiriu, turėjau pasiūlymą, kaip sakiau, iš kitos komandos užsienio. Tai tik geriai prisiminimai. Kaip tau tie laikai, tau ir su Domantu neteko pažaisti? Jo, su Domantu 2 vasarą žaidėm. Kažkokių labai, ta prasme, mūsų, nežinau, turbūt karta nebuvo labai stipri, tai mes nieko konkretaus ir nieko galbūt tokio įsimintino labai nenuveikėm, bet atsimenu, geriausią šansą turėjom, kai buvom U18, kai vyko čempionatas Rygoj. Ir ketvirtfinalį tikrai neblogai atrodėm ir žaidėm prieš Latvijų komandą, kur žaidė Porzingis, kur žaidė Pasiecniks, kur žaidė daug tų gerų Latvijų. Ir vienintelis dalykas tai, kad jie turėjo labai gerą priekinę liniją, o mes kaip tik mum trūko per Domantą, nel baikas buvo aukštų žmonių, tai manau, jeigu nebūtų ir pralašėm ten, visai gerai žaidėm, bet pralašėm, bet būtume, manau, gavę ne Latvijos ketvirtfinalį, tai būtume turbūt patekę į finalo ketvirtą, tai labiausiai turbūt gaila va to čempionato, kitus čempionatus, tai ir ta prasme nelabai daug ką nuveikėm, bet vis tiek visi atsiminimai iš rinktinių tik tai geriausiai ir smagu prisiminti vis tiek. Domantas ir tada ryškus buvo tarp savo bendraujančių, tarp vyresnių metais. Taip. Jis jaunesnis buvo. Turbūt nestebina tavęs per daug tai, ką jis dabar daro NBA? Ne, manęs nestebina visiškai, nes jisai vis tiek buvo tas, kad iš karto matėsi, kad jisai turi išskirtinį krepšinio tą tokį supratimą, kad jisai kaip gerai skaitydavo situacijas ir turi, kaip sakant, nuostabius duomenis, gerą kūną, stiprus, atletiškas, tai manęs nestebina tikrai. O tu neturi kokio epizodo įsiminusi iš tų laikų savo? Tokio asmeninio, tai kaip laimėjai estafetį? Ne, kalbant apie rinktines, tai nežinau, turbūt nebuvo dėjimų kažkokių įsimintinų. Gal buvo poro svarbių metimų, kur prisimenu, kad pataikiau ten. Bet nebuvo, kad per kažką dėjimas jau kur va? Ne, tokių tai nebuvo. Ne, tokių įsimintinų nebuvo. Ne taip kaip Vaidas, aš dar tada nedėliojau. Tu vedė 2016 metais į olimpiadą, tada išvažiavai vietoj Edgaro, kuris traumuotas buvo. Ten pamenu, tais metais buvo daug kalbų, ar ten sąžiningai, nesąžiningai, kiek ten jo ta trauma rimta buvo, kiek ten Kazlauskas gal pas tą įdėjimą padarė. Kaip tu į tos dalykus reagavai, kad gal čia nesąžiningai tas Kariniauskas tu rinktinė pateko ir panašiai? Nežinau, kas čia taip sakė, kad nesąžiningai. Nu, ne tai, kad gal nesąžiningai, nu, bet taip kažkaip, kad nežinau, gal tokia ten ir ta trauma, kad negalėjo važiuoti, gal čia labiau sąmoningai sprendimas. Aš atsimenu, kad buvo 14 žmonių ir treneris vežėsi į Argentiną 14 liktais. Ne, man atrodo, vežėsi 13, nes Milaknis liko namie. Tai 13 vežėsi ir aš važiavau tiesiog kaip 13 žaidėjas, jeigu kažkas susitraumuos ar treneris mąstys kažką pakeisti. Gavosi taip, kad kaip gavosi ir patekau. Tai aš tiesiog jaučiausi laimingas. Aišku, labai gaila dėl Edgaro, nes puikiai su juo sutariu, o vienas iš geriausių draugų, tai gaila dėl jo buvo, bet džiaugiausi dėl savęs. Pasižiūrėsim, kas čia pratingiausias. Pasižiūrėsim, kas čia durnas. Pasižiūrėjom žuvytę. Žinai? Ir viskas dabar problemos.